Laikas bėga, kelias veda. O žmogus laikui bėgant eina tuo keliu. Kartais pasirinkdamas bendra keleivį, kartais pats tapdamas bendra keleiviu, o neretai ir visiškai vienas likdamas savo kelyje. Ir jeigu žengdamas tokį žingsnį pasijusi tikrai žinas, kas tavęs laukia už artimiausio kelio vingio, nenustepk. Jei vos po akimirkos tas aiškumas virs visišką nežinę. Alzheimerio liga. Tai lėtinė progresuojanti galvos smegenų liga, kurios metu plonėja nervų skaidulos, nyksta jų jungtis ir pačios nervinės ląstelės. Galvos smegenyse kaupiasi specifiniai baltymai, sutrinka normalūs biocheminiai informacijos perdavimo procesai. Tai trečia pagal dažnį mirties priežastis po vėžio ir širdies bei kraujagyslių ligų. Tai egzistuoja tūkstančius metų ir tai visuomet buvo asmeninė ir šeimos tragedija. Dabar Alzheimerio liga jau tampa ir socialinė bei ekonominė katastrofa, nes žmonės gyvena ilgiau negu anksčiau. Jau dabar 30 milijonų žmonių pasaulyje serga šią ligą ir manoma, kad per ateinančius 20-mečius šis skaičius gali padvigubėti. Lietuvoje 100 tūkstančių gyventojų 2001 metais užregistruoti 538 asmenys sergantis Alzheimerio liga, o 2011 metais jau 1482. Pastebėjau, kad man su atmintim liktai pusė bėdos buvo, bet buvo sunku dirbti su dokumentais, pradėdavo galvą skaudėti. Paprasčiausių aritmetinių veiksmų negalėdavau atlikti, painiodavaus. Ir supratau, kad jau kažkas ne taip. Ir tada vis tik tais apsisprendžiau, aišku, po ilgų svarstymų. Po ilgų pergyvenimų nusprendžiau vis tik tai kreiptis į psichoneurologus. Alzheimerio liga pasireiškia laipsnišku atminties praradimu. Tai pirmiausia sutrinka trumpalaikė atmintis, o vėliau ir ilgalaikė. Žmogus nesugeba įsisavinti naujos informacijos, pamiršta artimųjų vardus, namų adresą, nesiorientuoja laike ir vietoje, neteisingai vertina išsakytas aplinkinių mintis, kalba miglotai, naudoja automatines frazes, sunkiai supranta kalbą, tampa irzliu, dirgliu, išsiblaškiusiu, gali tapti apatišku. Pirmi požymiai pasirodė tai, kad kaimynės pradėjo sakyti man, kad mama kaltino pavogus jos atsuktuvus. Atsuktuvus, replės ir viską įdavo ieškoti pas kaimynus. Pradėjo paskui labai keistai pasirodė, kad jis į mane, kaip į marčią, kreipėsi ir klausė, ar tu atsimeni, kai buvo smetonos laikais. Jis taip vieną kartą, kitą kartą. Vis keistai, daugiau vieną kartą nuėjo į vonę praustis. Ir girdim, kad dar rakinasi laukinės durys. Dabar išbėgam pasižiūrėti, kame reikalas. Jisgi visiškai nuogas, kur išeini penktam aukšte gyveno. O jis iškeliauja laikraščių parsinešti. Pasireiškia toks nevalyvumas, jo atsakomybės jausmo absoliutus neturėjimas. Ir kad dujas palieka šitą verdantį puodą ir pridegina ir pamiršta termosą uždėjo pašildyti ant dujinės gydė. Liepos mėnesį jinai pradėjo kalbėti, kad reikia sėti bulves, organizuoja talką. Kitą dieną jinai organizuoja bulvių kasimą. Jau supratom tikrai, kad yra kažkas nebe gerai, o paskui kaimynai pradėjo pasakot, kad pasiemus tašiną eina pirkti vinių, tas vinis dažys. Ir tada jau mes kreipėmės į šeimos gydytoją ir prasidėjo visas tyrimo procesas ir buvo nustatyta šita liga.
Sumažėja emocijų išraiška, gali pasireikšti nerimas, depresija. Kas antram sergančiajam išsivysto kliedesiai, kas ketvirtam esti haliucinacijos. Asmuo nebesugeba atlikti kasdienių įprastų veiksmų, nusiprausti, apsirengti. Pagrindinė slaugimo našta tenka artimiesiems, kurių pagrindinis tikslas – užtikrinti sergančiojo saugumą ir globą. Labai svarbu suprasti, kad toks žmogus yra tik palydovas šiame procese. Ir pirmiausia, reiktų visų prašyti, kreipdėmėsi tai, jeigu pastebėjot, kad jau yra su atminties sutrikimu kokių problemų, visada kreiptis į šeimos gydytoją, kuris nukreips pas specialistą ir jau mes tada galėsim ištirti. Tai nebūtinai gali būti ir dėl Alzheimerio lygos, tai yra ir dar daug kitokių lygų, kurie gali duoti panašius simptomus atminties orientacijos sutrikimus, tačiau pasitikrinti reikėtų. Dabar kokie pagrindiniai tyrimai, tai atliekama pirmiausia tokie testai, vadinamas MMS testas, paprasčiausias, kur ten kai kurie klausimai užduodami, jį prašoma laikrodį nupiešti. Ir jeigu pastebėm, kad jau kažkas sutrinkė, tada jau pas specialistus, pas neurologus reikia kreiptis. Mes neurologai tada jau atliekam kompiuterinę tomogramą, atliekam kai kurios biocheminius tyrimus, nes tai gali būti ir dėl skydliaukės, ir dėl inkstų, ir dėl kepenų, kai kurių lygų, tokie pat panašūs simptomai. Kompiuterinė tomogramą jau dažnai tiem ligoniam, jeigu serga Alzheimerio lyga, jau pastebim, randam tam tikrus smegenų nykimo požymius, atliekė dar kitus testus ir tada mes jau nustatom, kad tai yra lyga. Ir stebėdami toliau ligonį, mes matom, ar ta lyga ar ne. Aišku, reikia diferencijuoti nuo kitų neurodegeneracinių susirgymų. Bet jeigu paėsime Alzheimerio lygą, tai viena iš dažniausių iš tų visų kitų neurodegeneracinių lygų. Kažkur tai apie 60%. Stresas neturi praktiškai takos. Neturi. Tik tie, kad kartais sako, va, po streso pasireiškia, susirgo žmogus. Stresas tik tai išryškina tai, kad jau žmogui kažkokios tai yra problemas su atmintims orientacija ir tada jau visi pastebi, kad va, jis kažkur tai jau užsimiršta, čia padėjo, pamiršo, čia vėl pamiršo. Pastebė tik tai tada, o jau ta liga buvo žymiai anksčiau. Alzheimeris turi tris stadijas. Pirmoji stadija trunka nuo 2 iki 4 metų. Tai yra pati pradžia, kada pacientas yra dar gana savarankiškas, dar jisai pilnai suvokintis ir yra dar, kaip pasakant, asmenybė. Žmogus asmenybė, kuris dar gali suprasti ir jį galima pakoreguoti. Taip, o antra stadija trunka nuo 2 iki 14 metų. Nu, šioje stadijoje būdinga tokie požymiai. Jie nežino, kur randasi, nesorientuoja nei laike, nei aplinkoje. Visai nesupranta laiko tėkmės. Taip pat dar paprastėja miegas. Pirmojo, kaip minėjau, stadijoje, kai tas miegas kiek tai sutrinka, dar vaistų korekcija padeda. Antroje stadijoje tas miego sutrikimas gilėja. Dažnas naktis kelimasis, dažnas vaikščiojimasis, nemiga. Tai va, pareiškėja antroje stadijoje. Labai greitai būna supyksta ir atsiranda agresija. Vat tas agresyvumas ir išryškėja antroje stadijoje. Pyktis, nenuvaldomas pyktis, namiškių atžvilgių kartais ant savęs. Taip va, ir keistai elgesi, tuos dingsta sotumo jausmas. Taip pat reikia atkreipti dėmesį taip pat ir į mitybą žmogaus. Taip pat atsiranda be aiškios priežasties garsus dejavimas, klikimas, tiesiog šaukimas. Jisai net negali paaiškinti tuos priežasties. Klikia, šaukia ir nenuvaldomai. Ir mato ir girdi iš to, ko iš tiesų nėra, tai atsiranda haliucinacijos klausos. Ir tai rimtai pasakoja apie tai, kad tai žmonės ateina, pasilankosi naktim, šalia lovos stovi, negerai apie jį kalba, kad žada nužudyti. Tai čia yra tos ligos jau simptomas. Taip pat atsiranda problemas su šlapinimus ir tuštinimus. Trečioji paskutinė Alzheimerio stadija trunka nuo
apie metus laiko. Tai yra paskutinis žmogaus buvimas šioje žemėje, kaip mes sakom. Visi požymiai išryškėja, ligonis pasunkėja žymiai, išsekęs, nesugeba paaiškinti, pajusti, kas yra matoma, girdžiama, jaučiama. Visai nekontroliuoja dumens organų veiklos, žmogus atsigula ant patalo, slauga tampa mechaniška, tam žmogui tai galima pagelbinti, atliekant kai kurios veiksmus, tai maitinimas, prižiūrėjimas hygienos ir visas slaugimas procesas vyksta. Gera slauga pratesti gyvenimą žmogaus šito ligonio. Daugumos Alzheimerio lygos atveju pirminė etiologija nežinoma. Jei Alzheimerio lyga susergama iki 65 metų, tuomet ji yra susijusi su genais ir paveldima iš kartos į kartą. Nustatytas Alzheimerio ryšys su Dauno sindromu. Įtakos gali turėti patirtos galvos traumos, virusinės infekcijos, arterinė hipertenzija, estrogenų kiekio sumažėjimas po menopauzės, apsinuodėjimas aliuminiu. Alzheimerio lyga gali susirgti ir jaunesni nei 65 metų asmenys. Tuomet lyga greičiau progresuoja, pasireiškia kalbos, rašymo, skaitimo veiklos sutrikimai. Susirgus 65 metų ir vyresnėme amžiuje, lygos progresavimas mažesnis, tačiau tik vartojant vaistus. Reiškia, kaip tie vaistai ir būtų gerai visose stadijose duoti. Nes žmogaus kažkiek tai ta būdravimo ir orientacijos gabalėlis būna ilgesnis. Dabar gydymas šiais laikais, šiuo metu mes turim gan pakankamą, kaip ir visam pasaulyje gydymą. Ir anticholesterazės inhibitoriai, donepezilis, receptas ir jasnamis. Labai svarbu, kad tie sergantis ligoniai toliau išliktų savo veikloje, dirbtų, darytų, spręstų uždavinius, jeigu dar gali kokį darbą dirbti ir toliau tą darbą tęstų. Nenutraukti, kiek gali. Nes tuo momentu, kada man nustatinėjo ligą, aš buvau labai pasyvus ir tiesiog abejingas viskam, galima sakyti taip. Bet su laiku, kada jo man pradėjo, reiškia, išrašė vaistus, pradėjau juos vartoti. Tada pradėjau mąstyti rimčiau ir pradėjau galvoti, kaip su ta liga susidoroti. Patarčiau visiems, nereikia laukti paskutinės minutės, kada jau įsivažiuoja liga, ir paskui jau nebėra, kaip sakant, jos nebesustabdysi. Norėčiau pasakyti, visuomenė nežino, kad Alzheimerio liga tai yra ne psichikos liga. Ir nereikia žiūrėti į Alzheimerio sergantį kaip į psichikos ligonį. Tačiau uždelsus šitą ligą, ji gali tapti psichikos negalė. Sergančių Alzheimeriu artimiesiems tenka ypatingas vaidmuo slaugant sergantį. Pernelyg didelis priežiūros krūvis, ilgai nesinaudojant profesionalia pagalba, labai išsekina šeimos narius. Visų pirma, reiktų šeimą ištikusią bėdą aptarti giminės rate, į pokalbį traukiant ir patį sergantį. Pravartu būtų pasirūpinti ir visais teisiniais dokumentais, testamentu, įgaliojimu, liečiančiais slaugomą asmenį. Nes pirmojoje stadijoje jis dar yra pajėgus pats dalyvauti ir išreikšti savo valią. Dažnai artimieji nežino, kur galėtų kreiptis pagalbos dėl neveiksnumo ir globos nustatymo. Arba artimiesiams nėra aišku, kada yra tvarkoma rūpyba, o kada yra skiriamas globėjas. Globėjas ir turto administratorius yra skiriamas tokiam asmeniui, kuriam yra diagnozuojama psichikos liga arba senatvinė silpnaprotystė. Todėl, kai asmuo nebegali atlikti veiksmų juridinių, kada jis nebesupranta savo veiksmų esmės ir nebegali jų valdyti, jis gali būti pripažįstamas neveiksniu. Tačiau ar asmuo yra neveiksnus, tą gali atsakyti tik teismo psichiatrijos ekspertizė. Todėl artimieji turi žinoti, kur kreiptis pagalbos, ruošiant dokumentus dėl neveiksnumo ar globos paskyrimo. Šiaulių miesto gyventojai arba asmenys, kurie yra pasirinkę šeimos gydytoją Šiaulių mieste, informacijos gali kreiptis į psichikos sveikatos centrus pas socialinius darbuotojus.
Aido 18 ir Vytauto 101. Šiaulių apskrityje sergantiems Alzheimerio lyga gali būti teikiamos šios paslaugos. Bendrosios socialinės paslaugos, socialinė priežiūra namuose, dienos stacionaras, dienos socialinė globa asmens namuose nuo 4 iki 8 valandų per parą 5 kartus per savaitę, trumpalaikė socialinė globa, ilgalaikė socialinė globa, bendravimo, savipagalbos, pagalbos artimiesiems paslaugos ir specialiojo transporto paslaugos. Šaukėno geronto psichiatrijos skyriaus paskirtis teikti paslaugas asmenims virš 60 metų turintiems pastovių ir ilgalaikių sveikatos sutrikimų. Paslaugos gali būti dvejopos. Vienos nemokamos, tai yra finansuojamos iš privalomo sveikatos draudimo bei teritorinių ligonių kasų, ir mokamos, kai teikiama trumpalaikė socialinė globa. Vat kada paūmėja jų būsena ir reikalingas yra specialistų įsikišimas, sakykime, sutrinka miegas, sutrinka elgesys, tampa neramus, agresyvus, žinoma, gali būti ir bandymai nusižudyti, nuotaikos sutrikimai, kada jau nebeužtenka ambulatorinio gydymo, yra reikalingas intensyvesnis jų stebėjimas būsenos, kada reikalinga koreguoti gydymą, tada pacientas su apylinkės psichiatro nusiuntimu, su psichikos centro psichiatro siuntimu, arba be jo tiesiog būna kartais atvežami greitosios medpagalbos. Tokie pacientai papuola į Šiaulių psichiatrinės ligoninės priėmimų skyrių, kur būdintis gydytojas priima sprendimą, kad jam reikalingas yra stacionarinis gydymas. Ir sakykime, jau jisai yra 60 ir vyresnio amžiaus, jau patenka į mūsų skyrių, kada yra teikiama būtinoji pagalba. Kuomet paciento psichinė būsena pagerėja, susinormalizuoja, sakykime, miegas, elgesys, nuotaika, ir jau kuomet nebereikalingas intensyvus psichinės būsenos stebėjimas, bet tiesiog reikalingas tolimesnis palaikomasis gydymas, ir mes tą pacientą galim išrašyti į namus. Bet dėl kažkokių tai vienokių ar kitokių priežasčių, artimiai išvyksta, yra atostogos, susirga lygiai taip pat jį žiūrintis ir slaugantis žmonės, ir jie patenka į stacionarą ir tiesiog vienas jis būti negali, stacionare intensyvaus stebėjimo nebereikia, ir tuomet jau eina kalba apie mokamas paslaugas. Vienas būdas į mokamas paslaugas gali, kada išeinam iš būtinosios pagalbos, stabilizuojam būseną, pervesti į mokamas paslaugas, ir aišku, galimas yra atvirkštinis variantas, kada būna trumpalaikiai socialiniai globojtuose, kur moka patys ir jų būsena lygiai taip pat gali pablogėti. Tai vėlgi tada mes jau pervedam į būtinąją pagalbą. Pas mus daugiau nukreipiami vyresnio amžiaus pacientai, kadangi mūsų aplinka truputėlį gal yra kitokia, jie nevaržomai gali išeiti į lauką ir jie niekur kažkur tai nenuklysta. Jau tas buvo senoka, jau gal kokį ne 10 metų, tuo metu buvo virš 65, dabar tas amžiaus truputėlį pagal ministro įsakymą yra paankstintas nuo 60 metų. Jau jie pas mus senokai, o jo oficialiai jau pagal visus, kad geronto psichiatrijos skyrius, tai yra nuo šių metų sausio 3 dienos. Į lovų turim 75, bet tas amžius, kadangi jau buvo senokai pastebėta, kad yra geriau, kada amžiaus grupės, nei vaikai gydosi prie suaugusių, ir sakykime, vyresnio amžiaus žmonės, kada jie atskirti nuo jaunimo, nes vis tiek jaunimas truputėlį skriaudžia juos. Ne tai, kad specialiai, bet tiesiog iš savo lygos, iš savo būsenos, jie, kada yra visi vyresni vienoj krūvoj, truputėlį jiem patiem yra lengviau, ir aišku, visa slauga, priežiūra ir visa kita, jau vis tiek, jie yra specifiniai truputėlį ligoniai. Trumpalaikės socialinės paslaugos teikiamos tam tikrą ribotą laikotarpį. Sutartis sudaroma tarp gydymo įstaigos ir kliento, tai yra globėjo, kuris atstovauja sutrikusios psichikos asmens interesus.
Šiaulių Respublikinės ligoninės filialo psichiatrijos ligoninė įsipareigoja suteikti psichikos sutrikimų turinčiam asmeniui trumpalaikės socialinės globos paslaugas aptartam laikotarpiui. Tas laikotarpis gali kisti, tai gali būti nuo kelių dienų, savaitės, mėnesio iki pusės metų yra sudaroma sutartis, o vėliau ta sutartis gali būti arba tęsiama, arba nutraukiama. Tai priklauso nuo to, ko pageidauja patys artimieji, ko pageidauja pats asmuo ir nuo paslaugų poreikio, koks yra tuo metu būtent tos paslaugos poreikis. O klientas, klientų artimieji, taip pat įsipareigoja už suteiktas paslaugos mokėti tam tikrą nustatytą šioje sutartyje mokestį. Asmenys ar jų globėjai dėl paslaugų gali kreiptis į psichiatrinės ligoninės priėmimo skyrių telefonu 841-5241-80. Visapusiškas paslaugas siūlo ir uždaroji akcinė bendrovė Slaugivita, teikianti slaugos priemonės, įrangą, organizuojanti mokymus, rengianti seminarus, palaikanti tiesioginį ryšį su klientais. Prekiaujame slaugos lovom, neįgaliųjų vežimėliais, keltuvais, perkelimo priemonėms, slidžiom paklodėm, apsauginė patalinė ir panašiai. Viskas, kas susiję su slauga, tai mes galim teikti. Nemokama linija 888-00-00-225. Visame pasaulyje sergančių Alzheimerio liga artimieji būrėsi į organizacijas, padedančias bendromis jėgomis įveikti užklupusią bėdą. Lietuvos didžiuosiuose miestuose taip pat yra Alzheimerio ligos klubai, neišimtis ir Šiauliai. Jau 10 metų savo veiklą vykdo sergančiųjų Alzheimerio liga globėjų klubas. Tai savipagalbos grupė, kurios tikslas padėti ligoniams, jų globėjams bei šeimos nariams gyventi visavertį gyvenimą, suteikti išsamę informaciją apie ligą, jos gydymą ir slaugą, organizuoti tarpusavio pagalbą. Klubo buveinės adresas – Birutės 5B Šiauliai, telefonas 86-71-71-815, www.alzheimerio-liga.lt. Nu, tikiuosi, kad čia artimiausiu laiku, nes kiek teko dabar būti pasaulinėse kongresuose, tai tuose srityse labai aktyviai dirbama, labai ieškama daug ir jau matomai yra ne vienas vaistas tyrimo stadijai, kiek kalbėjo, ir artimiausiu laiku tikrai bus. Bet eina kalba, kad nustatyti kuo anksčiau tą ligą, reiškia, kada dar nėra tų atminties sutrikimų, jau nustatyti būt galima ir paskirti jau tą gydymą, kad smegenys nesunyktų. Nes kas jau prarasta, jau atstatyti neįmanoma. Tai va dabar tikslas yra tos kilos ligos nustatymą ankstyvose stadijose. Aišku, yra įvairių tų testų, įvairių tų būdų bandymų, kad šiokta tai yra jau tos lygos pradžia. Bet dabar vis tik tai tyriama daugiau genetikos srityje, ieškoma, ką tas genas daro, ką gamina, kokią medžiagą atsiranda ir kaip tą medžiagą užšiokt, kad pas mane yra organizme ir nustatyti ar nėra ar ne ir ką toliau daryti, kaip ją panaikinti, kai jinai neišauktų smegenų nykimą. Manau, kad laikė 5 metų, tai jau pasikeis gydymas Alzheimerio tikrai. Daug dėl, taip ir būtų. Tikrai. Muzikos ir dailės terapija padeda žmonėms sergantiems Alzheimerio liga atgaivinti prisiminimus ir susitaikyti su savo jausmais, nepatiriant pykčio, apmaudo ir kitų neigiamų emocijų. Kartais Alzheimerio liga sergantis asmuo negali pasakyti, tačiau gali parodyti, kaip jaučiasi.
Muzikos ir dailės terapija suteikia galimybę išreikšti save per jausmus, padeda atsipalaiduoti ir sumažinti stresą. Psichiatrijos požiūriu, muzikos ir dailės terapija gali suteikti naudingesnį gydymą nei daugelis standartinių gydymo formų. Daug kas yra aprašyta, kaip kovoti su liga, kaip ją atpažinti ir panašiai. Mano knygutėje išleistoje 2010 metais, tai yra, kai sutrinka atmintis. Čia yra plona brošiūros dydžio knygutė ir norėčiau išleisti dar vieną knygą. Yra parašyta praktiškai, jo ten bus gana solidi, didesnio formato gerokai. Seniai pastebėjau, kad žmonėms trūksta informacijos medicininio išprusimo. Todėl aš važinėjau po Akmenės rajoną klubus ir pasakoju apie savo patirtį, apie tai, kaip aš susirgau, kaip atpažinti ligą ir kaip su ją kovoti galų gale. Kadangi pavėluotai sureagavus, pasekmės gali būti labai liūdnos. Žmogus, jeigu vis tik tais atpažįsta, kad jis serga, ir tada jam, reiškia, jis atsiduria ties pasirinkimo kryžkelė. Arba kristi žemyn, smigti, arba eiti į priekį, pasitikti ligą, susikauti su jie, jeigu reikia. Užtat noriu pasakyti taip, kad jeigu žmogus susirgo, nesvarbu kokia, ar Alzheimerio liga, ar kitokia kažkokia, pirmoje eilėje tai reikalingas prisipažinimas sau, kad tu tikrai sergi. Bėda tokia jau yra, užklumpa. Todėl niekada nesakyk niekada. Sustok. Naktį pakel galvą ir pažiūrėk į dangų, kad suvoktum, koks už mažiausią dalelytę mažesnis esi. Bet bėda didelė. Tai bėdai apkabinti mums duota širdis. Duoti ir mes vieni kitiems. Tegul mūsų širdies varteliai visad būna atviri, kad niekam nereikėtų į juos belstis.